Labas visiems. Kaip visada prašau iš jūsų draugai, jeigu viskas gerai, girdit ir matot, like, pasidalint, būsiu labai dėkingas. Nu vaina, parašė pirma. Labas vakaras. Sveiki, Sauliau. Sveiki visi. Parašykite, jeigu viskas gut, gerai. Jau pasilgau jūsų kažkaip. Netaip dažnai išeinu į eterį. Tai pasilgau jūsų, turiu valandą. Suplanavau taip intensyvų tokį vakarą darbo. Tai pasistengsiu kažkam atsakyti į klausimus, nes svarbu gyvenime iš tikrųjų svarbu. Turbūt gauti atsakymus su savo klausimus. Kas gali būti svarbiau? Kai gauni atsakymus. Taip, Julius rašė, viskas gerai. Norvegija iškart rašo Oslo. Super. Super, labas. Toma, taip. Labas, Donata, Laimutė. Viskas, liuks. Super. Tai mes tada iškart važiuojam. Nu, kažkiek minutę, ne? Galim palaukti, kol kiti susirinks. Stengiuosi būti punktualus. Vertinu jūsų laiką, gerbiu jūs. Taigi, jūs čia parašėt klausimų, už tai ačiū, bet galite taip pat rašyti ir vat gyvai. Gyvai visus klausimus ir aš pasistengsiu atsakyti iš savo tokio kampo. Ok? Sutariam? Gal, nu palaukiu, kol 100 susirinks ir tada. Kas pavėlos, aš nekaltas. Labas, labas visiems. Kaip nuotaikos? Kaip vasarojat, draugai? Kiek iš 100% jūs įsivaizduojat, o pavyzdžiui, tokį vat, užduotį duosiu jums, jo, pajusti, pagalvoti, pagal pojūtį. Ne pagal pinigus, gi ne, mesgi gyvenam iš tikrųjų dėl emocijos, nu, kurią gaunam kartais ir per pinigus, ir per įvairius dalykus. Kaip jūs turit įsivaizduojamą vasarą, kurį vat, jūs įsivaizduojat, kad vat, būtų vasara, ar tai atostogos, ar šiaip vasara, 100%. 100% yra, vis daugiau nieko nereikia, viskas super. Tai kiek dabar jūs procentaliai, vat, jūsų vasara? Nu, kaip būtų, jau pusė vasaros nėra. Geras klausimas, Eglė uždavė. Labas, kodėl pasilgot? Pasakysiu. Ok, atsakysiu visus klausimus, kiek spėsiu. Tai parašykit procentaliai, kokia jums ši vasara. Gerai, o aš tada važiuoju keletą klausimų, tokių paprastų. Taigi, Eglė uždavė klausimą. Pasisveikino, sako, o kodėl pasilgot mūsų? Pasakysiu, kodėl. Grynas egoistinis pasilgimas. O, 100, galim važiuoti. Liuks. Taigi, prašau, pasidalinkite visi be abejo. Gal tai prisijungs jūsų draugai, artimieji, gal jam irgi čia ras kokį atsakymą vieną kitą ir bus jau gyvenimas pagerės. Dėka jūsų. Taigi, kodėl aš jūsų pasilgstu? Aš pasilgstu, nu, galbūt ne jūsų, nes dažniausiai aš jūsų nematęs esu ir nepažįstu, ne, ir taip toliau. Bet aš pasilgstu jūsų klausimų, jūsų uždavinių. Kodėl? Nes aš suformuotas taip, kad man norisi padėti žmogui. Kad aš kaifuoju nuo to, kada mano kažkokie sprendimai, mano pagalba, mano atsakymai keičia žmogaus gyvenimą. Kada jam jis priartėja prie savo tikslo, jis sprendžia kažkokią situaciją. Ir todėl be abejo aš pasilgstu tų sprendimų. Taip aš jų turiu ir taip. Bet jeigu man tai patinka, tai kaip gali būti to per daug? Ir man dažnai klausdavo, tai kaip tu gali va, ten dirbti su žmonėmis, ar kaip tu gali tas visas problemas spręsti, niekas gi neteina, nesako, man taip gerai gyventi, pabūsiu prie tavęs Evgenio. Ne, dažniausiai sako, padėk, atsakyk, man sunku, turiu problemų. Tu, kad, nu, taip aš kažkaip suformuotas, toksai žmogus. Nemanau, kad čia yra kažkoks gerai, tikrai būtų paprasčiau gyventi, tikrai aš iš širdies tikiu, kad būtų paprasčiau gyventi, kad kaifuotum, nežinau, ne nuo tokių dalykų, bet yra kaip yra ir todėl aš pasilgsiu, nes aš žinau, kad jūs užduosite kažkokį tai klausimą, kažkas parašys ačiū, man tai smagu, man patinka, man smagu. Taip pat aš prie jūsų klausimų saugau, nes nu kaip gali būti vienas pats savyje ir viską ten žinoti, reiškia, atitinkamai, jūs esat žmonės, jūs esat pasaulis man ir jūs gyvenat gyvenimus, jūs savykiaujat su įvairiais žmonėmis, pas jūsų gyvenime vyksta įvairių įvykių ir dėka jūsų klausimų, jūsų patirties, aš galiu tuos įvykius suvokti, suprasti ir kažkur tai pasinaudoti.
siekiant savo tikslų, arba kažkur būti atsargesnių ir nedaryti to, kas galbūt atsitiko jums ir nedaug dėvė, ką nors blogo. Taip pat aš irgi tą patį darau. Pasakoju savo istorijas, kam? Čia aš ką geriuosi? Ne, aš pasakoju tam, kad jums reikėtų praeiti ten ir patirti tų problemų, kurios buvo mano gyvenime, kurios aš dabar jau nepatiriu, arba ne, jos neatsitinka, tai ir pas jūs gali būti taip pat. Ne papuolant į kažkokias dubes. Tai va čia toks atsakymas. Eglė, nežinau, kaip ten jūs tenkino, bet man tai taip yra, dėl ko pasilgsti. Taip. Edvinas klausia, taip, klausimą šitą sakinėsiu, ką manote dėl viruso, ar bus antra banga, jei taip, kada? Nu, aš pats nemačiau, bet žinot, kaip būna, man tas aišku labai nepatinka, kur ten, žinot, šlubas kur čia, ką ten aklą veda ir pasako, kaip ten nebylys ir ten taip toliau. Tai sakoma, kad pasirašė net spalio mėnesį, kad bus paleistas karantinas. Tai yra karantinas tuo metu, tai tas virusas čia šis kita tema. Nieko jis baisaus nėra tame viruse, ne, tai akivaizdu, pagal mirtingumą, pagal visą tai, kas vyksta. Bet čia daugiau jo situacija tokia plati. Kam naudingas karantinas, kam naudingi tą mėnesį, 2, 3, jo. Neleisi dirbti žmonėm, kokia iš to nauda, reikia iškoti šaknys. Jo, kam tai bus naudingi. Ar tai prastumti įstatymus, kuo prastumė per karantiną, jūs įsivaizduojat, kiek priėmė įstatymų. Be abejo, nelabai gerų ir naudingų žmogui. Gerų nemačiau, kad priimtų. Jeigu kažkas matė, pasidalinkit. Su malonumu paskaitysiu. Todėl faktas, kad pabandė. Pamatė, kad žmonės tiki viskom, kas įmanoma. Patys žmonės nori patys save įsavizaliuoti. Net nereikia jų nieko gazinti ir daryti. Tai kaip nedaryti? Tai aišku darys. Plius, nu va dabar, jeigu 6 milijardus pasiskolins, tai iš vis pasako. Nu čia tokia plati tema. Ne šiandien. Virginija klausia, kokias jūsų nuomonė, charakterio savybės yra būtinos šiandienos lyderiui? Nu, nemanau, kad praeities šiandienos tai lyderiai skyrėsi. Ne? Iš esmės, aš žinokit kitaip, pažiūrėjau Virginiją. Pasakysiu, kodėl. Aš mėgstu giliai kapstyti, ne? Todėl man, aišku, viskas netinka dažniausiai. Ne? Ir ką aš gaunu pat atsakymus, arba net jūsų klausimai kartais netinka, ne? Bet jie yra motyvas man pakapstyti ir kažką suvokti. Žiūrėkite, savybės tai yra tik po to, kai tu lyderis jau. Savybės po to. Jo? Tai pirmiausia visgi reikia žiūrėti, ar tu lyderis, ne? Ar tu tas, kuris veda, prisima už kitus atsakomybę, ar reikia vesti, padėti, arba va, ugdyti lyderiškos savybės. Ar lyderiui reikia ugdyti lyderio savybės? Faktas, kad galima analizuoti, ką naudoja, koks yra jo, tas lyderis, ne, toks žmogus, ne, kurį mes taip vadinam, jo, koksai jisai, ką jis turi savyje, mes galim tą analizuoti, bet ar galima tai įskiepyti, aš pažiūrėjau, manau, kad ne. Įvaizdį sudaryti lyderio galima. Jo, žinot, kaip aš nemėgstu tų šlipsių visų, ne, tai galima uždėti kostimą, šlipsę, sušakuoti, gražiai išmok kalbėti, stovėti, ten visokia rotarystė, taip, galima. Bet aš stebiu ir galvoju, gerai, parodykit man savo lyderį, kuris nebuvo lyderiu, nu, tarkim, nuo vaikystės, paauglystės, nu, nesvarbu, kada pasireiškia. Aš manau, ten kokių 20, ten 25 turi pasireiškti jau taip stipriai. Ir jisai staiga 35 metų nusprendė, aš būsiu lyderis, o buvau, nežinau, ūkininkas, ar buvau kasininkas, ne, ir nėra tokių istorijų. Todėl, ir vėlgi, jeigu atsakyti į klausimą, aš visą stengiuosi atsakyti į klausimą, man pagrindiniai tokie, sakykime, trys. Tai pirmas, aišku, energija, didžiulė energija. Didžiulė energija, nes kitaip neįmanoma. Ir viską tempia, problemų nėra, nepasislėpia, nelaukia savaitgalio, nėra svajonių, kad, nu, kai pakepsiu draugai šašlyką, nėra to, nu, tiesiog neįdomu. Visiškai kitokia, siela, kas tik nori, neįdomu. Čia va šitas dalykas, energija, ne? Toliau, begalinis noras augti. Nėra tokio, susikaupsiu savo, pasives, pajamas, ar kaip padarysiu ir, va, ir tada gyvensiu. Čia vieną tokio draugą paklausiau, ką tu darytum, sako, jis ten biznį daro, verslauja, čia toks viskas, sako, klausyk, nu, tau nelabai tinka pagal tavo psichotipą ir ką tu darėjai iki šiol, nešia viską, gerai. O sako, kas būtų, jeigu milijonus dirbtum, jeigu žaičiau golfą, sako.
Tai va, užduokit savo klausimą, jeigu jūs turit milijoną, 10, 30, ar jūs eisite dar toliau investuoti, rizikuoti, darbinti žmonės, mokėti jums atlyginimus, prisimti atsakomybę, kaip pavyzdys, ar jūs sakysit, pagaliau, viskas gerai dabar bus. Tai Virginija, sorry, nu, mano toks atsakymas, taigi, energija, antras, nėra lubų, tai yra visada nori, visą laiką viskas blogai ir toliau, ja? Ir aišku atsakomybė už nu, kitus žmonės, tai prisimti atsakomybę, vesti juos. Bet sakau, čia. Taip, Donata, ačiū. Gerai. Tai kol nėra klausimų, aš grįžtu prie jūsų jau iš anksčiau užduotų. A, va čia klausimas. Kaip manote, kas mūsų laukia rudenio, turi mintį koronaviruso situaciją? Tai jinai pasikartos. Nu, žinot, prognozė labai pavojingas dalykas. Todėl visi, aišku, bijo prognozuoti, nebent jie uždirba iš prognozių, nu, tada prognozuoja ir ten. Tai. Labai toks nedėkingas dalykas, nes kai tu atspėjai, tai sako, a, ok, bet jeigu ne, tai tada jo nurašo, todėl dauguma žmonių bijo. Aš kiek matau, ir tai buvo akivaizdu ir aišku, kad tikrai tas bandymas su to karantinu, būtent ne koronavirusu, karantinu, atkirkit dėmesį, ne su virusu, ne su liga, o su ta, ką nu, buvo motyvas, priežastys, ne? Ką padaryti galima, pasinaudodama ten to COVID-19, tai bus COVID-20, ne, vienas. Ir tikrai pasikartos, nes eksperimentas patiko, kai suprantu, nepasiekė visų tikslų, bet buvo vos, taip, kad ten suskėpyti visą pasaulį ir taip toliau, nu, aš nežinau, čia reikia taip žiūrėti, mes ir taip ten žmonija rūko geria, persivalgo, nedamiega, vartoja visokius narkotikus, tai nebūtinai. Tai tiesioginiai narkotikai, ne, ten kokainas, ten ar amfetaminas ir ten visokie. O yra tai netiesioginiai, cukrus, druska, gėrimai, saldus, nu, visi tai. Ir čia yra tiesiog dar vienas dalykas, ne, o ne taip, kaip čia sąmokslo teorijų mėgėjai, čia suskėpis ir 7 milijardų, ten 6 milijardai numirs. Nu, ne taip lengva viskas, ne, ne taip lengva. Bet tiesiog kažkas daro pinigus, daro biznį. Tai kodėl nepadaryti tokį biznį, kad kiekvienas ten, planetos gyventojas net norėtų galbūt, kad jį paskėpėtų, nes nu, turbūt jis numirs, jeigu jį nepaskėpės. Tai kaip neturėti tokį biznį, ne? Coca-Cola pradavinėti milijardus buteliukų, nes nu, kitai veikia, ačiū Dievui, jo ne, nepasako per karantiną, kad turit gerti Coca-Cola, ne? Būtų labai išlikštų. O čia va, tai pasinaudoja ir žmonės to visą eilį, kad jos paskėpėtų, kad jos suvaržytų, kad jos sektų ir taip toliau patys. Orvelą paskaitykit, 1984, man atrodo, ne, Orvelą. Paskaitykit knygą, bus ten viskas aprašyti. Taip, kitas klausimas. Draugai, dabar nežiūriu su komentarus, skaitau tai, ką iš anksčiau uždavėt. Mano klausimas būtų, ką daryti, jeigu tavo mėgstama veikla yra sunki. Sunki, tai turbūt sunki, kaip sekasi, ar sunku daryti. Pavyzdžiui, man patinka lietuvių kalba, bet žinau, kad reikės labai daug dirbti, jei pasirinksiu mokyti vaikus. Nebus taip, kad tik pravedai pamoką iš galvos, nu, iš atminties, ne, ir viskas. Reikės tai pamoką ruoštis, daug dirbti, pačiai mokytis, čia matyti moteris mergina. Ką patartum, kaip nebijoti pradėti, nes jaučiu, kad čia mano veikla, kurioje realizuosiu save. Draugai, nu, pirmas dalykas, nu, kiek yra galimybių, tikimybė, ne, kokia tikimybė yra, kad jūs iš pirmo, antro, trečio karto atrasit savo pašaukimą, nu, kokią. Nu gerai, yra Facebook'as, ten kažkoks Markas Zuckerbergas, va ten studentas, va pabandė ir ten wow. Ar ten Steve Jobs'as, ne, ar, nežinau, Elonas Muskas, nors jis aišku pakeitė daug sričių, ne, dabar kosmosas skrenda per. Tai vėlgi negali pasakyti, ne, kad jis rado pašaukimą, nu bet pavyzdžiui, Steve Jobs'as, ne, susijęs savo gyvenimą su technologijom, nors Pixel ten, Pixar, kur dar ir multiplus ten tos visus kurdavo, multiplikacija, ne. Bilas Geitsas nepasirinko irgi IT, Microsoft visą gyvenimą tai daro. Nu, yra tokių, bet, nu, bet kiek jų yra iš 7 milijardų, ne? Reiškia, tikimybė labai labai maža, kad jūs, jo dabar vat atspėjot, kad jūsų tai veikla. Problema, kad žmogus, aišku, nenori eiti to keliu sudėtingų ir dabar kiek man bandyti, man čia žinoti, o tai jeigu mano pašaukimas, tai man turi būti sunku ar lengva, ne, o jeigu čia man skirto, tai aš dabar ateinu, įsidarbinu ir man iškart moka direktorius atlyginimą, viskas, tai viskas tušiai žodžiai ir čia labai geras, aišku, būdas parduoti kokius tors mokymus, ne, atras pašaukimą, ten talentą ir taip toliau. Tai yra netikėkit niekada tokiais dalykas. Jūs turite iškoti metodikų, kaip jo identifikuoti save, kaip dirbti su savo talentu, ne, su savo asmenybe, va, tada gerai.
Ir dabar žiūrėkit, esminis dalykas šiam klausime yra. Jūs norėtgi sužinoti, ne, ar tai jums skirta. Nu, kad čia mano pašaukimas. Jeigu jūs norite į tai pasinerti, jeigu jūs tą įsimylėję, jeigu jūs žavėjo kiekvieną problemą, situaciją, giliai, o taigi, nu, visuot lietuvių kalba, jinai kokia, jinai ten raktas į daug kalbų, jinai tiesiog, nu, kosmosas, ne? Ir jūs savo, tiesiog nemokam aš tą darysiu. Va čia yra jūsų pašaukimas. Viskas kita yra pinklės, proto žaidimai, nu, arba kitų žmonių, jo, suformuota kažkokia tai nuomonė, dar kažkas, nu, jums suformavo ir jūs taip manote, kad va taip. O realiai yra, va, tu turite įsimylėti. Įsimylėti, kaifuoti, spręsti, ieškoti, apie tai tik tai norit kalbėti. Nu, jūs jaučiat, ne, kad žmogus ten fanatikas, nesakykime. Nu, va, čia yra pašaukimas. Dabar, ką daryti? Nu, jeigu, pavyzdžiui, yra tik va tokia, va, ne tik tokia, bet va šita galimybė daugiausia traukia iš visų kitų veiklų, darbų, ne, profesijų, kaip turbūt kalbos mokėte, turbūt čia. Nu, jeigu jinai daugiausia dabar, tai aišku, reikia atsiduoti ir daryti, bet neužsiblokuoti. Nepradės sakyti, nu, tai aš jau čia 10 metų tą metą, negi aš mesiu, tai man ką iš naujo pradėti. Nu, ne, gali nepradėti, gali būti nelaimingas toliau žmogau. Tai va čia neturėkit iliuzijų, kad galima surasti iš pirmo karto. Nebijokite bandyti ir turit įsimylėti ir kaifuoti. Ir nebijokite, kad tai gali pasibaigti. Nugi gali talentas pasibaigti. Nu, pasikeisti į kitą, ne? Gali, leiskit. Nu, praėjot, išmokot, viskas, einu į kitą, jo? Ten sportininkas būna, po to tampa treneriu, gal po to tampa verslininku, ne? Nu, ir ką? Ir visą laiką kaifuoja. Todėl ieškokite, nuo ko jūs veža. Taip, kitas klausimas, sako draugai, nežiūriu jūsų klausimų, paskui pažiūrėsiu būtinai. Tema karminių situacijų keitimas. Aš jau tokį trumpą video rašiau, bet čia lensiume. Gerai, galiu taip kaip ir pasikartoti. Nu, pirmiausia, karma, tai sanskrito žodis, ne, kur priežasčių pasiekmių dėsnis, kur reiškia veiksmas, veikti, jo, daryti. Nu, akivaizdu, ne, čia žinot visi. Dabar, kas tai yra liaudiškai? Yra tie, kas ateina į tokį pasaulį kaip dvasinis, kur netikėjo niekom, sakė, žmogus yra mėsa, nieko nėra, va gyvenu, numirsiu, kirmiliukai suvalgyti. Ir, nu, bet ieško kažkas ir netinka, ir ieško kažkokio atsakymų gilesnio. Kažkas Tibete, kažkas Indijoje, kažkas knygose, kažkas ašrame, kažkam pas gūrų kokio nors, nu ir visokios praktikas praktikuoja. Nu ir aišku, visi susiduria su ta karma, nes jinai yra reali. Ir tiesiog pavadinimas toks, ne. Ir kas labai įnyks į dvasingumą, jisai mano, kad, nu, jis gali tai galvoj sukdamas visokias situacijas, keldamas, taip toliau pakeisti šį gyvenimą savo. Bet suprantat, kad galvoj ką nesuk, jeigu esi kasininkas parduotuviai, direktorius pareigų tu negausi. Ką tu neprisuksi pas save galvoj. Bet ne viskas taip paprasta. Kai tu dirbi su savimi, o tai aš rekomenduoju ir tą mokinu, ašgi nemokinu jūsų plaukti ar vairuoti automobilį, ne? Tai yra dirbi su savimi. Tu pasikeiti kaip asmenybė ir atitinkamai tu kitaip reaguoji į tos pačius prieš tai, jo, vykusius kažkokius įvykius, bet tu reaguoji kitaip. Tu tampi kitoks, tavo tas pats emocinis intelektas, tavo ten vidinė stiprybė, tavo energetika, ne, tavo tas aiškumas gyvenime. Tu pradedi suprasti, kas iš ko, dėl ko ir kaip ir su ko ir taip toliau. Ne? Vis daugiau ir aišku atitinkamai tu pasikeiti. Ir be abejo, tada tau taip gali pasiūlyti ten direktorius pareigas ar dar ką nors, nes tu pasikeitei, bet tu religijai takot pradedi tą pasaulį materialų, jo, yra dvasinis, tas nematomas, ne, ir tą realų pradedi takoti. Bet žmonės nenori nieko, dažnai būna, papuola į pinklę, sako, taip, pamatysiu praeitą gyvenimą, ten surasiu, kur aš buvau karalius. Ten, nežinau, mano žmonės mirdavo iš bado, tai aš buvau gopšus, aš dabar čia viską tą suvoksiu, atsiprašysiu ir ką, laimėsiu loteriją. Ir ką, ir tada kas, pradės sektis. Yra kita pusė, kuri netikė dvasingumų, sako, tai yra viskas nesąmonė. Ir sako, nu, vat, ką uždirbsi, tą uždirbsi, arba pasiseks, tai pasiseks. Nu, tai, va tai, nenori keis savęs, dažniausiai jie irgi išlieka tokie patys. Nieko gyvenime jų nepasikeičia, taip ir visą gyvenimą nugyvena.
Todėl dabar, jeigu žiūrėti, karminių situacijų keitimas, nu, jos ir keičiasi. Keičiasi tavo požiūris, keičiasi tu kaip asmenybė, atitinkamai keičiasi kas tavo poelgiai ir atitinkamai keičiasi rezultatas. Akivaizdu. Nu, galima galvoti, ten, pavyzdžiui, nežinau, kad pinigus uždirbti galima tik pavogti, ten apgauti, pavyzdžiui. Bet tu tą, pavyzdžiui, suvokiu, sakai, ne, galima uždirbti sąžiningai, suteikdami žmonėms vertės, įdarbinamas daug žmonių, mokėdamas atlyginimas, prisimdamas atsakomybės ir tu pasikeiti, bet tu turi gi pradėti tai daryti. O ne galvoti ir sakyti, kur šitie pinigai, kodėl aš ten pat dirbu, labai protingas, guru, bet vat, moka tiek pat. Tai va šitas dalykas. Kas svarbiau, irgi sakau, aš tam video atsakiau, nu visi jūs turbūt, aš jau nesidalinsiu čia. Antras dalykas labai kas yra, irgi, čia kojas galbūt ir iš auklėjimo yra, bet ta atidėta karma, nu rezultatas, jo, pasiekmė, nu, pavadinkim karma, atidėta, ką reiškia? Žmogus, pavyzdžiui, nu kodėl nusikaltėlis yra nusikaltėlis, pavyzdžiui, dažniausiai. Tu, kad jam, pirmą, antrą, trečią, ten, nežinau, apgavystė, vagystė, aferizmas kažkoks, ne, ne aforizmas, aferizmas, ne, pavyko. Ir jis sako, o, tai manegi. Jo? Bet vėliau bus viskas linksma ir visi žino, kaip baigia. Bet taip pat ir geri dalykai. Žmogus keičiasi, sako, gerai, būsiu sąžiningas, darbštus, kelsis ryte, ten sveikai maitinsius viską. Praeina mėnesis, 2-3 metai, nieko nepasikeitė. Sako, pff, bet pasikeis. Tai va, todėl nepamirškit šito. Ir tai yra pokytis. Viskas, jokios mistikos. Nėra kažkokia ten tiesiog keitiesi vidui, jo, čia, arba išoriai. Naudoju kažkokios instrumentus, technikas, metodikas. Ok. Apartėjančius Seimo rinkimus, dėvi mano. Jūsų išvalgos kokias perspektyvas per dabartinius valdančiosius žaliosius, kaip seksis konservatoriams, socialdemokratam, liberalam, ar jaunimui balsuoti. Draugai, žiūrėkite. Pirmas dalykas, nieko nepasikeis, nes kol kas pas mus visi iš vien. Visų tikslai, ir kaip pasakė iš Beatles, koks ten, ne Lennonas, ne Polas Mankartinis, gal Leninas sako, kad nu, valdžioje sėdė maniakai, kurie vienintis tikslas yra pinigai. Tai tiesiog negalvokite, kad jos skiriasi partijos. Neįmanoma. Tiesiog tai yra nesvarbu. Viskas bus kaip buvo. Kitaip nebus. O kol kas funkcionuoja mūsų aparatas, valstybinis, va taip jis funkcionuoja. Nieko tu ten nepadarysi, jeigu nu, netie išviežęs kraujas, kuri bus neįdomu, kuri bus visiškai kitokie tikslai. Ir jeigu jį nesuėjęs, neapšimėjai iš neapkalbės, jis gali pakeisti. Visų jų tikslai vienodi. Ir tai, nu, 30 metų mes jau turim tą, jo, visą, matom. Viskas. Bet, ką aš noriu pasakyti, kodėl aš nenoriu toliau leistis. Draugai, jūs žinot mano motyvus, kodėl aš čia sėdžiu. Mane domina, aš gal čia egoistas, aš gal savanausis, nu, tikriausiai. Man domina jūsų gyvenimo kokybė. Ir man iš tikrųjų neįdomu klausimai, apie politiką, ir jeigu aš atsakysiu, taip, valdančiai žalėjai, tai jie ten 6%, tai jie ten ta, jo liberalai ten ta, tai jo geras žmogus. Kaip tai pakeis gyvenimą? Aš norėčiau, kad jūs gerai gyventų. Jeigu sakytum, mes surinkau partiją, arba ten 1000 žmonių mes turim dirbam iš vieno, ką mums daryti? O čia tik informacija, nu, žaliai, raudonėjai, nu, koks skirtumas, geltonėjai, kas iš to, kas iš to, ką? Neįdomu. Jūsgi neprivalto atsakinėti klausimus, kurie jums neįdomus. Kaip ir mane žiūrėti, jeigu jums neįdomu. Taip, kitas, jau čia paskutinis, paskui perėsiu prie jūsų tų gyvų klausimų, gerai? Kažkaip greit atsakinėjau, ne? Sakau pasilgo, ne? Nesutariu su mama visą gyvenimą, bandau ją priimti tokią, kokia yra, bet mane tas labai skaudina. Ji yra iš toksiškų tėvų, apie kurias nesenai ir pati sužinojau. Pliusiai dar vėžys, vis bandau palaikyti ryšį, kasdien bendrauti, bet po jos bendravimo jaučiuosi kaip paskutinė ten šiukšlė ir taip toliau. Palidinėjau, jie jau 7-4 metai. Nei perdarysiu juos ir niekad nekilo tokių minčių, bet niekam netrandu, kame čia reikalas ir taip toliau. Nu, žiūrėkite. Čia kyla problema vienintelė. Tarp kitko irgi, kaip aš kalbu, egoistinė, ne?
Sako, žiūrėkit, bandau kalbėti kasdieną. Kodėl? Kam? Nes tada jautiesi gera dukra ir turi įsivaizdavimą galvoj, suformuotą kažkokį modelį, kad turi būti santykiai tokie kažkokie kaip pas kažką ir tada tu būsi šaunolė, tada tu būsi geras vaikas. Bet tai nekaip gali būti nesusiję su realybė, su kas yra realiai vyksta. Suprantat, nu nekaip, nu ir toks žmogus, nu jūs kitoks žmogus, gyvenkit savo gyvenimą, kitam žmogui duokit savo gyvenimą gyvenimą. Ar jūs dabar jos gyvenat, savo negyvenat, ir dar pačią savo kaltinat už tai, kad norite ir taip toliau. Kam nuo to geriau? Todėl čia problema yra nepripažinimas, kad gali būti kitaip, negu jūs įsivaizduojate. Kad vat taip gali būti. Kad vat žmonės tokie gali būti. Ir pas mus iš tų gerų ketinimų, žinot, kaip sako ten, kaip ten, kelias į pragarą grįstas, ne, sako, tais gerais ketinimais. Tai ir taip ir būna, kad nenori pripažinti, kad yra ten vagių, yra alkoholikų, yra narkomanų. Taip, tu juos gali keisti, kažkiek bandyti, sukur sąlygas, duot žinių, duot. Nu, bet čia toks nu, labai labai. O mes nori hop ir tu perlaušiu tave, suklijuosiu naujai, va viskas, naujas žmogus. O gyvenimas, nu, jis va toks, įvairus. Įvairus, tai tad, kaip sako, kažkas juokavo, kaip anekdotė. Nu, tai dabar iššaudom vilkus, nes valgo triušius, ne? Lapės, nes ten gaudo pelės, ten, nežinau, o katės irgi, kad paskui pelytės ten vabalus, o vabalus jis ten dar vaisius valgo, ne, nu tai čiagi išprotėjimas, kažkau. Pasaulį va taip surėksta. Viskas. Darot, stengitės dėl artimųjų šaunų, super, bet nu nepervertinkit savo jėgų. Jo, jeigu ten Dievas, nežinau, pamokos, vėžys, lygos, pavyzdžiui, jo žmogų nesugeba pakeisti, o jūs aukščiau Dievo. Na, pakeisiu. Todėl ir ieškosit be abejo žinių, kas dar blogai. Va, dabar sužinot, o, toksiškas tėvas, o, ten tėvai, nu, o, dar, ja, dar, kam? Pradėkit gyventi savo gyvenimą, kaifuokit, džiaukitės, tai bus geriausia, ką gali duoti tėvam. Jo, gyvent geriau negu jie. Ok, einu prie jūsų komentarų. Jeigu turit klausimų, taip, ok, Grida čia uždavė klausimą. Nu, Grida tokį klausimą uždavė, man įdomi jūsų nuomonė. Į esamą situaciją visam pasaulyje, kas vyksta pa žmogų galvoj, jeigu nuimtas rekomendacijos dėvėti kaukės, bet žmonės vis tiek dėvi. Negalvoj, yra baimė. Baimė. Kokia viena didžiausių genetinių, aš vadinu genetinę, žinot, tokia nu, prigimtinė baimė. Nežinomybės. Nu, mes kaip bijom tamsos. Mesgi ne tamsos bijom, kad nėra šviesos, ne? Mes bijom, kad ten kažkas, ne? Nematom, negalim kontroliuoti, ne? Ir tas pats ir čia. Kodėl žmonės nesikeičia? Nes jeigu aš pasikeisiu, bus blogiau. Nežinomybė. Nes jeigu žinai, kas bus, o tai ko bijoti? Ne? Net ir blogas kažkoks dalykas, bet tiesiog nu, nėra tos baimės, ne? Tu kaip stovit, važiuoja srautas automobilis. Jūs suprantat aiškiai, kad jeigu, nu, eisit per gatvę, jūs partrenksit, jūs mirsit. Bet baimės taigi nėra. Jūs sakau, nes jūs žinot. Nors žinot blogą dalyką. Tai vat baimė būna, nežinomybė. Nu ir žmonės prigazdinti. Ir jie bijo ir sako, a, velniop, geriau nešiosiu iš kaukę dėl viso ko. Taip ir būna žmonės nerizikuoja, nekeliauja, negyvena, neatsiduoda gyvenimai, emocijai, ten santykiam, nekeičia santykių geresnius, nes visur, visur baimės. Visi, o, bus blogiau, o, ką, o, geriau čia sėdžiu šiltai. Bet čia yra mūsų, kaip sakyti, evoliucinė karma, jo evoliucinis rezultatas mūsų yra. Ir jisai mūsų genetiškai yra įdiegtas. Ir tinkamai mes turim laisvą valią, discipliną, vidujinę, mes turime visą tai savyje, mes galim priimti ir prieš prigimti. Keis save. Taip, ok, prašau už ačiū. Sandra klausė, kaip įveik baimę, ką žmonės pasakys? Aš nežinau, o koks kontekstas? Pavyzdžiui, kai kur aš manau, kad o kodėl gerai, ką pasakys, o tai ko blogai pasakys, kad jūs, pavyzdžiui, nu, pavyzdžiui, žiūrėkite, Michaelas Jacksonas, jo? Beethovenas, Mozartas. Ko blogai? Tegul sako, top level, super. Parašai knygą, wow. Top 3.
perkamiausių, bestselleris. Tegau kalba. Suprantat, čia gyvat reikia giliai. Taipgi niekas neatsisakytų, bet daryti tiek nenorit. Jūs nori, kad apie jūs gerai kalbėtų? Nu, o kas nenori? Ne, nenori, kad nesam. Nu, jeigu kalba, tai gerai, ne? Mes galvojame, ką žmonės pasakys, blogai, Sandra, ne gerai, o blogai. O gal ir nėra ką pasakyti gerai? Nu, ką pasiekiai, ką suvoki, kas esi, kokią vertę sukuri, kokią naudą neši, kiek turi draugų, kokie tie draugai, jo, san, nu ir tai gal ir, tai ką mes tiesos nenorim žinoti? Aš paimu plačiau apie to, kad apkalbos, apšmeištas, ne ten. Ne, aš plačiau, bet pagal idėją, nu, reikia taigi taip mąstyti, po to ten kažkas, tai tarp viso šito, ką apie mane pasakys, tai man tas tavo, kad ten kažkoks ten procentukas 0,01, ten kažką apšmeiš, pakalbės, pamelos už akių, 100 metų, daug baisiau, kada visi sako, nu šitas, tai nieko gero, ir realiai nieko gero. Vakur reikia fokusuoti Sandrą arba visi kiti, kas irgi mane apkalba, ten fokusuokit. Kai sakytų, nu, gal ir ne idealus, bet, oho, ane? Daug įdomiaugi, ne? Negu užčiaupt visus tos, kurie mane apkalba. Eglė klausia, koks man būtų sunkus klausimas. Ne, tai aš turiu kažkokias kompetencijas, patirtis per gyvenimą, ten man tie klausimai lengvi. Ja? Ten, kur aš neturiu, nu, aš jūs nesakinėjau, nes aš nesu, nu, kaip operuoti žmogų, ne, pavyzdžiui, kaip išoperuoti apendicitą, nu, čia anuliuojam, nedaug dėvė niekam, bet, nu, skalpelį turbūt, bet čia tik nuomonė, ne, nežinau, lazerių gal dabar ten operuoja, aš nežinau. Tai todėl, sunkus klausimas, žinot, koks man? Mano savo. Mano savo sunkiausia. Nes, žinot, atvirai, nu, patarimas labai lengva dalykas. Nu gerai, aš stengiuosi su to rezultatu, kad nu, užtikrinti jūs, kad jeigu jūs darysite, jūs tyrėsite, čia va, rašo žmonės, praėjo mokymus, testinius, įvairius mano, vis, nu, galit parašyti, paklausti. Nu, aš toks realus žmogus, ne, neatėjęs čia, atsiradęs, kažką pardaviau po 19 eurų ir kažkur dingiau, kaip čia dažnai būna. Šiuo tiek metų, 8 metus, ne, aš tavos rinkoje mokymo, visu to, ta, man patinka, tai motyvuoja, daugiau džiaugsmo duoda. Ir todėl sunkus klausimas. Pat savo, ne, tą, ką tu nori pasiekti, arba tai, kas pas tave vyksta, ir tu nežinai, tu ieškai to atsakymo, ne, tai vat, manau, tas sunkiausias. Žmonių svetimų, ne, nu, nemano, jie lengvesni, kaip sakau, reikia pripažinti, patarimais dalintis lengva. Nu, lengviau negu padaryti, ne. Labai lengva nueiti sporto salę, to duos, kiek nori programų, dietų, mitybų, o, ir bus teisus, ir super, bet, tai va. Todėl. Ir jūs gal net žinot jas, bet pabandyk laikytis. Taip. Sandra, aš kaip ir atsakiau, žinokit, tą klausimą. Prašau, ačiū, kaip ten, prašau už ačiū. Agnė klausia. Šiuo metu vidu jaučiu daug chaoso, sunku susitelkti, susikoncentruoti, laškaus ir savo veiksmuose. Ką gali patart? Galiu patart taip. Pats primityvus valdymas savo būsinos be abejo, tai aišku, pati ta sistema, kad nepriminėk sprendimų, jeigu nesi ramioj būsinoj, nereikia būti laimingai, nereikia būti ramioj, net ir ryte. Jo, neskaityk telefono, nežiūrėk pašto, kol tu neprisipildai energijos, tu nesijauti gerai. Jo, nereikia įsivaizduoti, kad laimėjai milijoną ir šokinėjai ir dabar spręsi visas problemas. Ne, bet gerai. Jo, gerai. Čia jūsų metodika. Toliau, yra būsinos pas jūs, kurios buvo jums per gyvenimą, gyvenant jo per jūsų gyvenimą, buvo. Grįžkite į prisiminimą to įvykio, gražaus, malonaus, faino, ir jūsų energetika, jinai tokia, sušvelnės, nuotaika bus pakelėta. Ir tada jūs galite spręsti, tada atrodys viskas ok, nu gerai, praeisim ir šitą. Plius aplinka. Jeigu chaosas, stengitės bendrauti, susitikti su žmogum, kuriam ramiai, kuriam viskas sekasi, kuriam viskas kaip ir aišku, ne? Bet su tokiais žmonėmis. Jeigu jūs, aišku, jūs traukiat irgi tos pačius su chaosu. Tai dar paskui, ja, x2, x3, x5, ir paskui, ir man, tai ir man. Tai reikia, va, kaip sakau, ar santykiuose, ar partnerystėje, ar versle, reikia tų, kurie jūs kompensuoja. Tai yra ne tokie kaip jūs.
Čia tas pats. Jeigu jūs chaose, nu, tai susitikė su flegma, pavyzdžiui, ne? Jeigu jūs įsiblaškius, tik jūs susifokusuotų žmogų, kuris kala į tašką, kaip ten, nežinau, genys, ne? Ir galva nepaskausta. Nu, o tak ne toks greitas patarimas. Lina klausė, noriu save išmyginti pardavimų srityje. Ar labai svarbu rasti savo patinkantį produktą? Ar svarbu pasirinkti pardavimų formą? Pardavinėjimas telefonu, pardavimas gyvai, tinklinis, marketingas, ar padaryčiau teisingas išvadas, ar tinka man šis rytis? Nu, mato, čia kaip aš kalbėjau, jeigu Lina klausėjai, apie tai, kaip kokias lyderio savybės, ne, tai pirmiausia reikia žiūrėti, nu, ar iš vis lyderis. Ir čia irgi panašiai, čia gal nusikėt antras žingsnis, ar trečias, kai reikia pradėti nuo pirmo. Vat labai tokį įdomų dalyką, tai pišona, bet jūs suprasit. Nu, tokia moteris, profesorė, jinai kalba apie tokius visus dalykus, kaip hormonai, kaip kas įvyksta žmogaus kūne, vyro, moters, ne, su metais bėgant, ne, gyvenant mūsų va, tą gyvenimą, kokį mes gyvenam, tai normalu. Čia nelygos nieko, bet tiesiog, kad ten kortizolis krenta, ten testosteronas mažėja, nu, ekstrogenas pas moterį, ne, ir kokie principai. Ir kaip jie statyti, kad būtų tas vėl draivas, jo, jaunatviškumas, energija, jo, gerai mėgotum, nu, suprantat, su metais gyvisi ten tokie niansai atsitinka. Ir sako, tai galima paaiškinti fiziologiškai. Ir sako, dilitantai, nu, pavyzdžiui, vyram dažniausiai pradeda kristi testosterono lygis. Reiškia, jis netoks rizikingas, netoks energingas ir taip toliau, toliau. Nu, ir pradeda leisti injekcijas testosterono. Sako, kai problema yra ten DHA, po to proni kažkoks ten lopanas ir po to dar ten kortizolis, nu kažkokie. Sako, ten reikia pradėti nuo šito, nes testosteronas yra rezultatas, pasiekmė. Supranta. Aš čia, nu, Lina pačia atsikinė ir visiems irgi bandau jo įsiaiškinti. Taigi, todėl lyderio savybės tai ne startas. Startas yra lyderis, koks jis yra. O tada jau savybės. Nu, faktas, jeigu tu vadovas, tau reikia vadovaujančių savybių. Jeigu tu darbuotojas, tai tau reikia. Ja? Supranta. Tai vat grįžtam prie Linos. Pardavimai, reikia pirmiausia pažiūrėti, ar jūs esate pardavėję, ar jūs kaifuojate nuo to kaip vat proceso. Ar jums patinka vežti žmogų, parduoti, paaiškinti, įsigilinti, nuo šito. O pasiekmė tai bus knygos pardavimai, įgūdžiai, ten pilna parašyta milijonai tų knygų visokių, taip toliau, taip toliau. Čia pilna visko. Ir todėl reikia pradėti nuo to, ar tai man. Jo, ar jūs pradėti nuo to, ar tai man, o nuo atseit nuo galo ir tipo, a, tai jeigu aš dabar vat, pardavinėsiu telefonu, tai tada taps mano. Tada man bus skirtas pardavimas. Pardavimai, jo, nu, tai yra aktyvus pardavimai, nuo jūsų veiksmų priklausantis rezultatas. Jo, aktyvus pardavimai. Ten karšti šaltin visokie, bet. Jo, atseit, jeigu aš žinosiu instrumentą, kaip tai daryti, tai tap man patiks. Ne. Čia tikslas toksai, kad, nu, reikia pinigų, sako, žmonės dažniausiai. Salina, ne pačiai tarpo, jie nepažįsto, bet imu klausimą plačiai. Sako, nu, reikia pinigų. Nu, ir tada ieškai, kas prilypo. Lyg tai, vat, pardavimuose galima, tai atsėdė, aš įvaldysiu technikas, tai tada tapsiu kietas. Bet jeigu nesi pardavėjas, arba nesi verslininkas, kaip ir kiti būna, galvoja, aha, nu, tai aš gal nupirksiu verslą ir tada, vat, aš būsiu verslininkas. Tai aš lėktuvą nupirksiu ir būsiu lakūnas. Nesuprana, taigi čia vat. Ir grįžtam prie dar kito to klausimą, ne, kur sako, mano pašaukimas. Tai vat reikia žiūrėti, ar jūsų pašaukimas, jūs kaifuojat, noriu tobulinti pardavimą, žmonės taip įdomu, ten psichotipai, savo kažkas metodikas generuojat ir kaifuojat nuo to. Super, tada super, tada taip. Tada viską, jūs viską sužinosit ir išmoks. Nėra vienos. Visko reikia. Visko reikia. Suprantat? Sakau, nedarykit klaidos tokios, atsisakydami klausyti, išgirsti save, kas jūs tokie, kas jums tinka, ką jūs veiktumėt be pinigų, nu ką darytumėt, dirbtumėt be pinigų, ne? Atseit viskas šitas nereikalinga, jūs anuliuojat ir ot, jeigu aš gausiu gerų technikų, jeigu aš gausiu kažkokių ten žinių ir taip toliau, o tada jau nesvarbu, kad man tas nepatinka, niekada nedariau, niekada nenorėjau, nesvajoju apie tai ir jeigu nemokamai dar, tai iš vis nedarysiu. Nu, pavyzdžiui, aš ką dabar darau, ne, tai visi gal laužau, tai duodu kažkokią patirtį, ne, kažką dar, nu, nemokamai, ne, tai tada kyla energija,
Jo, tada esi sveikas, gyvas, energingas, jo, ir taip toliau. Tai taigi kompleksas. Jeigu jūs darysite tai, kas ne jums skirta, pas jūsų energija mažės, mažės ir paskui sakot, negaliu, laukiu penktadienio, ne? Jau penktadienį jau ketvirtą valandą jau svajoju, kaip savaitgalį švęsti. Sekmadienį nelaukiu. Žinot, visi, kas sekmadienį nelaukia pirmadienio, jūs nedirbat savo darbę. Nu gerai, aš taip jau labai rimtai, bet... Monika klausia, man 30 metų, nieko gyvenime nesu pasiekusi, nei darbo srityje, nei meilėje, nieko, arba įmanoma kažką pasiekti. Ką reiškia nieko? Ką reiškia, kaip, tai dabar iš ko gyveni? Labai taip, vat negalima taip, žinot, aš jau plačiai kartais paimu, bet čia Monika paimė, tai jau taip, žinai, žemės mastu. Žiūrėkit, nu, jeigu uždirbi, pavyzdžiui, 500 eurų darbe, tai argi tai nieko? Tu gal norėtų X3. Nu, X3 tai 3 gubai daugiau. Tada ieškok, kaip priartėti prie šito tikslo. Toliau. Kur čia dar? Ai, nei meilė nepasisekė. Kas yra? Ką, vyrų nėra? Yra. Bet toks, žinot, kreivas, šleivas, jo, viena kojas, be akies, ne toks. Nu, bet yra. Yragi kas neturi. Šitai, aha, kaip gauti su dviem akim? Kaip jis ne kreiva, ne? O po to, kad gal ir uždirbtų, o po to gal ir mylėtų, ir dar protingas. Čia ir yra mokymasis. Monika, tai ir yra, kad mes gyvenam čia ir einam kaip laiptukai skylo. Vaikasgi pradeda šliaužyt pradžiui, po to gi vaikščiat, ja? Po to bėgiojat, po to ir... Nu taip, gerai, tau 30 metų, tu jau viską moki. Nieko nemoku, aš nieko nemoku, man kiem 5. Būsiu, va, škiem šį ir ką, nieko nemoku, nieko nesuprantu, irgi nieko nesu pasiekęs ir taip toliau ir ką. Bet tas kažkokiam laiptukė gyvenime esu, klasėj ir viskas. Tai Monika, jis aišku, kokia tavo klasė ir kurioje tu nori būti ir ką reikia daryti. Nu, tai aš ką nors kokiu nors. Va, Monika, pradėk nuo investavimo į save. Aš jums siek negaliu nesusilaikyti, nes mano mokymo vis tik geriausia. Tai aš jums duosiu, va, čia akciniai produktai. Įsigykite, investuokite į save. Iški, praplėsti. Tiesa klausia, toksiška mama yra tokia, kaip su ją susidraugauti, kaip neįsižeisti, kai skaudina. Sunkus klausimas. Atsakyčiau, bet nu, reikia man, čia reikia, aš nedirbu individualiai, nu turime, aš dirbu, bet nu, tai per platu. Kame, gal jūs neteisi, gal 50% jūs neteisi, jūs, o 50% dažniausia, va tas chaosas, tas nesuvokimas, nesupratimas, kaip tas nesamoningumas, ne, tas mėgstamas žodis. Todėl nežinot, ką daryti. Gi pirmiausia, o kokie kriterijai, pagal kokius kriterijus, tiesa nustatėjai, kad mama toksiška. Trafaretas, lentelė. Tai va čia ir yra esminis dalykas. Esminis dalykas. Kad pirmiausia, padarykite, kaip aš sakau. Bet pačiai reikia mokintis. Ašgi sukūriau dėl to testinius mokymus 3 mėnesių, 2 mėnesių. Kodėl? Tuo, kad ten, va tai yra tas įvedimas į gyvenimą. Ja? Įvedi, supranti, kaip jis funkcionuoja. Kas yra kas? Kaip dirbsiu su savimi? Kokie yra žmonės? 11 autorinių mano testų. Čia reikės su tokius laivus gaudyti kažką. Taip, kažkiek pagavot kažkas, bet kad pasikeisti, kad pakeisti aplinką, reikia nuolatos tą daryti. Dėka žinių ir metodikų. O ne sužinot paslaptį ir viskas. Nesupykit ten. O, pardavimai telefonu, viskas, kietai, visio, viskas, milijonierius, ne? Ten toksišką mamą reikia, nežinau, davanot gėlę 7 dieną, 12 valandą. Nu, taip nebūna. Gal. Bet gal ne tik tai tai. Taip, ok. Jelena čia rusiškai parašė. Privet, Jelena, spasiba. Prijatna. Taip, toliau. Ok. Sandra čia toks, kaip, nežinau, čia gal ne klausimas, bet aš galiu atsakyti, vat kaip tik apie 15 minučių liko. Jei man sunku dirbti kažkam, tiesiog nemoku dirbti, kai kas stovi už nugaros. Bet verslą daryti irgi nepasireištų, nežinau, kam tinku. Bet būt darbuotojas sunkiai sekasi, nebent man duoda laisvę prisimti sprendimus ir niekas nekontroliuoja.
Sandra, sveikinu, tu įžengi į antrą pinigų uždirbimo žmogaus evoliuciją. Į amatininką. Žiūrėkite, daugybė žmonių pasaulyje nori, kad jiems sakytų, ką daryti. Pripažinkit tai. Ir kažkas, kas čia žiūri, irgi taip pat. Realiai tai lengviau. Bet ir man, nu, visiems patinka, bet mane tai eda. Ką ir Sandra vyksta? Jei tai jau užnyso. Nes tavo evoliucija, žmogiškoji rada uždirbimo piniguose, jinai išeina į amatininko lygį. Tu iškart nori peršokti amatininką, iškart į verslą. Nepavyksti, teisingai tu jauti, kad ne man. Bet jau nenori, kad man sakytų, ką daryti. Aiškis, tu per... Taip yra, nu, darbuotojas, amatininkas, nu ir po to verslininkas. O versle jau ten yra labai daug laiptų. Labai daug laiptų. Nes amatininkas baigėsi tada, kada jis jau samdo kitus žmonės. Jo, supranta. Darbuotojas, kada tu tampi amatininku? Nu, kiti jau paprastina, taip, verslininkas. Bet kada tu atsisakai atlyginimą stabilaus? Tiesiog viskas. Nuo tavo rezultato priklauso tavo pinigai. Ir Sandra, esi dabar va tokioj, tai tau reikia arba pereiti į amatininką ir užsiimti kažkokią veiklą, tam aš sukūriu versas ABC, virš 2 mėnesių mokymai, ką, kaip daryti, kaip, nuo ko, ir galbūt, kad tu sakysi, aš nenoriu, geriau liksiu darbe, bet tu sužinosi tiesą dabar, negu kankinsis ten jo daugybę metų. Ir todėl arba ieškok darbo, kur iš tikrųjų tau gali duoti projektą, kur tu sakyti, nebus iš kitų žmonės, bet atlyginimą gausi. Nu, bet tau duos laisvę. Arba išeik ir tapk amatininkė. Amatininkė tai nebūtinai molinius podus lipdyti, ne? Nebūtinai, tai yra įvairūs dalykai. Tiesiog dirb ant savęs, sau turbūt jau, tai aš įverčiu iš rūsų, dirb sau. Ok, draugai, pasinaudokite šį idėjų prie progos. Viskas, ačiū už jūsų laiką, labai fainiai visi laikėt, 120 žmonių. Jeigu manote, kad tai kažkam gali praversti, pasidalinkit, paspauskit like, nežinau, ten širdutė, ką nors. Užduokit klausimus, jeigu bus įdomus, nes vis tiek šitas video kabės Facebook'e ir YouTube'e turbūt aš jį kelsiu. Pasidalinkit, užduokit klausimus, visas stengiuosi juos atsakyti, okay? Jeigu jie nu aišku tokie įdomus, nereikia bijoti, reikia įdomių klausimų. Taigi, ačiū, gero vakaro, pasimatysim mokymuose ar dar kur nors čia. Ačiū visiems, iki.